artėja rungtynės su Anglijos rinktinė, labai atsakingai ruošiamės. Ir manau, kad komandos nuotaikos yra geros, kovingos, nežiūrint į nesėkmingą rezultatą Maltoje. Čia manau, kad vyrai pasiruošė kovai, jau labiau, kad kažkokios papildomos motyvacijos žaidžiant su tokia rinktinė tikrai nereikia ieškoti. Treneri, Maltoje sirgaliai po rungtynių nelabai irgi gražiai elgėsi su futbolininkais, buvo ir nušvilpimų, ir nuo tokių negražių dalykų. Kaip pavyko po šito, nežinau, žaidėjus, pokalbį su žaidėjus, nuteikti žaidėjus kovai, nenusiminti, nežinau, nenusivilti? Na, aišku, kad tai yra nemalonus faktas, tačiau su pirma reikėtų padėkoti sirgaliam, kad jie atvažiuoja, palaiko mus ir mes už tai jiems labai dėkingi, nu, ten tas mini konfliktas, kiek aš žinau, tai po rungtynių buvo išspręstas, mūsų žaidėjai ir pasikalbėjo su sirgaliais, aš manau, kad sirgaliai tikrai pamatė, kad mes kovojom, ieškojom pergalės, šį kartą sėkmė tikrai nebuvo mūsų pusėj ir manau, kad viskas gerai ties šiuo klausimu.